Apie smurtą ir patyčias, kurias vaikai patiria mokykloje, esame rodę ir kalbėję ne kartą. Tačiau ko ne kasdien respublikinėje žiniasklaidoje pasirodantys pranešimai apie viename ar kitame šalies kampelyje įvykusią tragediją, iš gyvenimo savo norų pasitraukusi jauną žmogų, neištvėrusi kasdienių draugų pašaipų ar net smurto, bei niekur nesuradusios saugios užuovėjos, supratimo nei pagalbos, priverčia vėl ir vėl sugrįžti prie šios temos. Šiandien laidoje iš arčiau kartu su jumis bei psichologu Evaldu Karmaza, ne kartą viešėjusiu Jurbarke, norime dar kartą pažvelgti į šią vieną iš aktualiausių šios dienos problemų, daugiau ar mažiau sutinkamų kiekvienoje bendrojo lavinimo įstaigoje. Kasmet Baltijos regiono šalyse atliekami tyrimai rodo, jog šiuo metu Lietuvoje patyčias patiria beveik pusė visų Lietuvos moksleivių, o patiriamų patyčių skaičius nuolat auga. Jeigu tyrimų pradžioje 2007 metais tokių vaikų skaičius vyravo nuo 15 iki 25 procentų, tai šiuo metu jis jau perkopė 40 procentų ribą. Iš jų maždaug 20 procentų moksleivių patyčias patiria nuolat. Dar viena liūdna žinia šioje statistikoje. Galėtume įvardinti sparčiai augančias patyčias mergaičių tarpe. Lyginant su pirmaisiais tyrimų metais, šis skaičius išaugo ko net dvigubai. Kas yra tos patyčios? Psichologai patyčias apibrėžia kaip sąmoningą, gerai apgalvotą, pasikartojantį elgesį, žaidžiantį kitus ir suteikiantį jiems diskomfortą, stresą tiek fizinį, tiek ir psichologinį ar emocinį. Kas yra patyčios? Patyčios tai yra agresyvus elgesys, kai siekiama žmogų pažeminti ar įskaudinti. Ir labai dažnai patyčios vyksta ne vieną kartą, o jos būna kartojasi, kartojasi ir kartojasi. Ir labai dažnai būna, kad būtent stipresnis, panaudodamas savo gebėjimus ir valdžią, siekia tyčiotis iš silpnesnio žmogaus. Kokios būna patyčios? Ir patyčių pavyzdžių yra labai daug ir labai įvairių. Tai tarkim, kai yra iš vieno moksleivio nuolat šaipomasi jam prilipdant kažkokią netinkamą pravardę. Tai gali būti net ir liepimas nebendrauti kažkuriems moksleiviams ir liepiama ir kitiems nekalbėti, o nebendrauti ar vengti jo. Tai gali būti net ir žiaurios formos tokios kaip spyrimas, spjaudimas, stumimas, daužimas, kojos pakešimas. Tai gali būti ir moksleivio daiktų gadinimas. Ir tų pavyzdžių yra vis daugiau ir daugiau, ką sugalvoja moksleiviai, kai būtent kita gali skaudinti. Tai gali būti, pavyzdžiui, net ir lindimas prie moksleivio kūną, ar jo kūno apkalbėjimas, kad jis ant taip atrodo, ar jo kūno dalis taip atrodo. Tai gali būti net ir gąsdinimas susidoroti, kad jisai jam baigsis blogai, kad jis bus suspardytas, sumuštas, ar gal net gyvenimas jo baigsis. Ir neretai moksleiviai sako, kad čia gal nieko tokio rimto, čia mes žaidžiam. Čia yra linksma. Deja, linksmumas būna tuomet, kai linksma visiems. Bet jeigu nors vienas moksleivis yra įskaudinamas, tai yra patyčios. Neretai mokyklos administracija ir bendruomenė, užuot sprendusi patyčių ir smurto problemas savo ugdymo įstaigoje, pasirenka lengvesnį kelią. Pas mus nei smurto, nei patyčių nėra. Mes nepastebime nei skriaudžiamų, nei užguitų vaikų. Tokių komentarų galima nesunkiai surasti respublikinėje žiniasklaidoje po eilinio patyčių skandalo, kurie kartais baigėsi ir tragedijomis, nes paprastai eiliniai patyčių atvejai net neviešinami. Bet ar toks abejingumas neatsisuka prieš pačią mokyklą? Kas atsitinka su mokyklomis, kur patyčios vyksta, bet nei moksleiviai, nei mokytojai dėl to nieko nedaro? Tokios mokyklos pasikeičia, idėja į blogą pusę. Tokiose mokyklose moksleiviai pradeda vengti dalyvauti pamokose. Jie nebenori dalyvauti renginiuose. Vis dažniau moksleiviai įsipainioja net į nusikaltimų darymą, nes jiems atrodo, kad būtent toks agresyvus gyvenimo būdas ir yra tikrasis gyvenimo būdas. Tokiose mokyklose moksleiviai pradeda nebesaugoti mokyklos turtą. Ir mokykla vis dažniau pamatys sugadintus suolus, pamatys ištepliotas sienas, išspardytas duris. Tokiose mokyklose moksleiviai pradeda galvoti, kad jie yra suaugusiems neįdomus ir nereikalingi. Ir jiems atrodo, kad jie yra palikti patys vieni išsispręs savo problemas. Ir tada moksleiviai labai dažnai sukuria laukinės taisyklės, kad tik tai per jėgą ir agresiją tu gali išgyventi. Į klausimą, kodėl vengiama kalbėti apie mokykloje klestinčias patyčias ir smurtą, atsakymų gali būti daug. Vienas iš jų – tai gero mokyklos ar savo kaip vadovo ar pedagogų vardo saugojimas, bei nenoras ar net negebėjimas matyti ar pažinti skriaudžiamą vaiką. Gerbiami mokytojai,
Žinokite, kad dėja mūsų šalyje vaikai dažniau laiką praleidžia ne su tėvais, bet jie dažniau mato mus mokytojus. Todėl, jeigu mes reaguojam, jeigu mes bendraujam, jeigu mes matom, kas vyksta mūsų mokykloje, kas vyksta su vaikais, mes galim labai nemažai ką nuveikti. Patyčios tai irgi yra problema, kurią vaikai ne visada išmoksta tik namuose. Labai neretai ta netinkama mokykla būna mūsų mokykla, kur mes dirbam. Todėl mano siūlymas, pabandykime ne tik tai klausyti, ką vaikai pasakoja, bet pabandykim ir pamatyti, kaip atrodo vaikai, kaip jie elgiasi, ką jie daro. Kai tik mokytas išeina iš klasės, kai tik vaikai išeina į koridorių, kai jie susitinka kieme, va ten ir pasirodo tas tikrasis jų bendravimas. Ir nukentėjęs vaikas, paskui labai neretai jisai bijo pasakyti mokytojui. Jis bijo tapti skundiku. Jisai bijo dar sulaukti žiauresnio keršto. Todėl mums labai svarbu išmokti, kaip atpažinti, kad mūsų klasėje, mūsų mokykloje patyčios vyksta. Kaip tą atpažinti? Turime ne tik tai klausytis moksleivius, mes turime išmokti juos ir matyti. Ir aš su jumis pasidalinsiu keliais patarimais, į ką mums reiktų atkreipti dėmesį. Taigi pirmiausia, pažiūrėkite, ar nėra tokių moksleivių, kurie moksleivių grupėje stengiasi būti nuošaliau. Jie būna laikosi atskirai, jie būna dažniau galvą nuleidę, jie būna net rankas dažniau laiko sukryžiavę. Tai yra ženklas, kad šitas moksleivis save saugo. Jis jau negali būti laisvas su kitais klasės draugais. Kai kurie moksleiviai sako, kad jie nieko nenori. Jiems niekas neįdomu. Vaikai negimė nieko nenorėdami. Jeigu nieko blogo nebūtų su jais atsitikę, jiems būtų įdomu ir matematika, ir chemija, ir fizika, ir istorija, ir kitos pamokos. Jeigu jau moksleivis sako, ai, neįdomu, nenoriu, galima to nedaryti, tai rodo, kad jis jau užsidarė savį, jis jau saugo save. Dar vienas ženklas, rodantis, kad vyksta patyčios, moksleivis pradeda vėluoti, išsisukinėti, meluoti, kalbėti kažkokias nesąmonės, pokštauti, taip jisai save saugo. Taip save saugo. Todėl išmokim pastebėti ir šituos ženklus. Kai kurie moksleiviai pradeda labai net smarkiai rengtis, slėpti visas kūno dalis. Kartais jie sako, ai, mokite, man skauda ranką. O kai paklausim, kas atsitiko, ai, netyčia parkritau. Mokėkim paklausti, ar tikrai tai buvo netyčia parkritau, o kas buvo pastumtas, gal jam buvo spirta. Kai kurie moksleiviai sako, kad jiems gyvenimas nemielas. Jie daugiau nieko nenori, jie net gyventi nenori. Mokėkim išgirsti šituos trumpus sakinius. Kartais tai vaikai pasako ant raštelio. Kartais tai gal būna piešinys labai liūdnas. Vaikai mėgs ant parašių paišyti. Nepykim at jų, jeigu jie paišo, o pažiūrėkim, ką jie paišo. Ir jeigu tai yra liūdni piešiniai, mokėkim tą pastebėti, nes tie piešiniai daug ką sako. Kartais moksleiviai patyčias parodo tokiu vat netinkamu bendravimu su mokytoju. Mes kartais sakom, kodėl moksleiviai mūsų taip negerbia? Žinokite, pagarbą mes turim užsitarnauti. Labai dažnai moksleiviai pradeda ir suaugusi negerbti, jeigu jie jaučiasi nesaugus. Jie tada ginasi agresyviai nuo visų. Ne tik nuo tų, kurie tyčiojasi, bet ir nuo tų, kurie gali padėti. Smurtauja ar tyčiojasi tikrai ne visi vaikai. Tačiau likę klasės ar mokyklos draugai, pasak psichologo, bijodami patys tapti patyčių aukomis, dažniausiai pasirenka stebėtojo vaidmenį, tokiu būdu ir patys tapdami patyčių dalyviais. Daug vaikų mato patyčias mokykloj, ar mokyklos kieme, ar kur nors gatvėj, bet nelabai padeda. Kodėl? Ne vienas moksleivis, matydamas patyčias, jis pats nežino, o kaip man sustabdyti, o ką man daryti, o kokiu būdu padėti, kaip jas nutraukti. Kitas moksleivis bijo dėl savęs. Jam atrodo, kad jeigu jisai užstos nukentėjusiai, jam atrodo, kad tuoj iš jo pradės šaipytis. O kitas moksleivis net yra kviečiamas prisidėti, sako, ir tu padėk man iš jo šaipytis. Tai vat kai kurie moksleiviai žiūrovai, jie būna, kad tik tai saugosi ir žiūri per atstumą. Bet jeigu mes matom patyčias ir nieko nedarom, mes tampam patyčių dalyviai.
Prieš daugiau nei 20 metų susikūrus visuomeninė organizacija Gelbėkit vaikus, nuo pat savo susibūrimo pradžios ėmėsi išties nelengvos misijos – skatinti valstybę, vaikams sukurti tokias sąlygas, kurios užtikrintų jų laimingą ir saugią vaikystę. Šios organizacijos dėka nuo 2010 metų visoje Lietuvoje vykdomos pilotinis projektas Saugi mokykla, kurio pagrindinis tikslas yra veiksmingo prevencinio plano prieš patyčias ir smurtą kiekvienoje Lietuvos mokykloje sukūrimas, kuris skatina pačius moksleivius kovoti su šia negerove. Tarpe 12 šiame projekte dalyvaujančių Lietuvos mokyklų yra ir dvi mūsų rajono mokyklos – Jurbarko Naujamiesčio ir Veliuonos Antano ir Jono Juškų vidurinės mokyklos. Jose veikia vaikų grupės prieš smurtą, kurios ne tik kuria šiuos prevencinius planus, bet ir juos įgyvendina. Kiekvienų metų pabaigoje visų projekte dalyvaujančių mokyklų nariai renkasi į Vilniuje vykstančias konferencijas, kuriuose aptariami metiniai rezultatai bei kartu kuriamos naujos strategijos kovai su smurtu ir patyčiomis mokyklose. Panašios konferencijos vyksta ir Jurbarke. Jų metu vaikų grupių prieš smurtą nariai kartu su kitais mokiniais diskutuoja apie tai, kaip kovoti su šia problema. O tai, kad ji yra aktuali patiems moksleiviams ir tai, kad ją norima spręsti, rodo nuolat augantis šios grupės narių skaičius. Kurti pasaulį, kuriame būtų gerbiamas, kuriame būtų gerbiamas ir vertinamas kiekvienas vaikas. Nepalikime savo vaikų vienų šioje kovoje, nes patyčios pačios savaime niekur nedings. Suraskime laiko pasiteirauti savo vaiko, kaip jam šiandien sekėsi mokykloje, išmokime išgirsti, kaip jis iš tiesų jaučiasi, kokiomis mintimis gyvena. Kartu padėkime jam jaustis laisvai ir saugiai. Patyčios pačios savaime nedings. Jeigu mes nieko nedarysime, jos bus ir šiandien, ir rytoj, ir poryt, ir už savaitės, ir už metų. Jeigu nieko nedarysim, mes darom meškos paslaugą sau. Ir suteikiam visą laisvę tiems, kurie šaiposi. Mano pasiūlymas – nelaukim, tai nepraeis. Pabandykim nuo šiandien. Na, pabaigai siūlome pasižiūrėti Anykščių Antano Vienuolio vidurinės mokyklos vaikų grupės prieš smurtą narių sukurtą filmuką, laimėjusį praėjusiais metais visuomeninės organizacijos Gelbėkit vaikus skelbtą videoklipų konkursą. Kas čia per šukuoseną? Na, žiūrėk, kaip jinai atrodo. Skudurais apsirengus kažkokiais. Bailė pasakyti.
Kiekvienas tavo skaudus veiksmas ar žodis palieka tamsę ir amžiną dėmę kito žmogaus jausmuose, o taip pat ir tavyje. Tik tu gali sustabdyti patyčias, nes tu gali nesityčioti.